manau, kad žmonės žino apie tas teisės pakankamai, bet nepakankamai jomis naudojasi. Dėl dviejų priežasčių. A, kad yra linkę nuryti tą nepatogumą ir nenori galbūt gaišti savo laiko, kovodami dėl savo teisų. B, kad jie galbūt tiesiog bijo stotis skersai kelio didelėms kompanijoms, didelėms korporacijoms, kurios pažeidžia tas jų teisės. Buvo situacija, kai mano kaip vartotojo teisės buvo pažeistos, tai yra, kai aviakompanija, kuris skraidino mane į Vilnių, nuskridino į Taliną, ten paliko mane ir dar 150 keleivių be nakvynės, be maisto. Ir tai yra ta situacija, kai tikrai reikėjo bendrauti su jais ir kovoti dėl savo teisų. Dauguma būtų susitaikę su tą situaciją, bet mes nusprendėm vis dėlto išbandyti, kaip tai veikia tas mechanizmas ir iki pat pabaigos kovoti dėl savo teisų, tam, kad būtų teisingos žaidimo taisyklės, kad tu už savo pinigus, kuriuos tu išleidi prekiai ir paslaugai, tu gautum tai, ko tu tikiesi. Ir jeigu tu to negavai, kad tu turėtum žinoti, jog yra institucijų, kurios gali tave apsaugoti. Nors praėjo jau beveik 2 metai, vis dar kova tęsiasi. Tai reikia ir kantrybės, reikia užsispyrimo.